kitas Lietuvos ralio čempionato etapas už pusantro mėnesio. Tai bus jau 7 kartą vykstantis Zarasuose 300 ežerų ralis. Laidoje trumpai apžvelgsime, kas tai per šventė ir ką organizatoriai mums pažadėjo šiais metais. Pelnyti tituluojamas trijų šalių ralio festivaliu, 300 ežerų ralis yra pelnęs ne vieną apdovanojimą už inovacijas ir sėkmę. Tradiciškai šis įspūdingas vasaros renginys Zarasų rajono ir Visagino savivaldybių pašonėje susitinkančias tris valstybės – Latvija, Baltarusija bei Lietuva – sujungia jau nuo 2010 metų. Šalys čia susitinka geografinė prasme, todėl turi tuos pačius interesus vystant regiono sporto turizmą, verslą bei įvaizdį. Tad nenuostabu, kad bendromis šių šalių institucijų organizatoriaus autosporto projektai, bendruomenių bei atskirų žmonių pastangomis 300 lygs ralį tapo vienu laukiamiausiu sporto renginiu ne tik regione, bet ir apskritai visose trijose šalyse. Renginio centras šių metų rugpjūčio 12-13 dienomis, kaip ir visada, bus 300 ežerų krašto sostinėje Zarasuose. Paskutinio vasaros mėnesio romantikos ir automobilių sporto įkarščio mišinys kiekvienais metais sukuria ypatingą nuotaiką atvyrančią ore ir žiūrovų širdyse. Dalyviai kovos ne tik dėl 300 lygs ralio nugalėtojo vardo, šiais metais čia bus varžomasi ir dėl kitokių titulų. Renginyje vyks Lietuvos ralio čempionato, Baltarusijos ralio čempionato etapai bei pirmąjį kartą FIA Baltijos ralio trofėjaus etapas. Tarptautinė automobilių sporto federacija kūrė šią regioninę varžybų seriją kaip dalį visą Europą apimančios FIA European Rally Trophy programos 2016 metų pradžioje. Trijų šalių ralio festivalis 300 lygs ralį yra įtrauktas į Zarasų rajono savivaldybės prioritetinių renginių sąrašą ir numatyta, kad jame bus dar bent tris ateinančius metus. Akivaizdu, kad matysime Zarasų rajono savivaldybės mero, jo komandos bei organizatoriaus pastangas ir vėl įgyvendinti įsimintiną renginį. Centrinė miesto aikštė taps spalvotam ir šurmulinga trims savaitgalio dienoms. Čia bus galima apžiūrėti lenktyninius ir servizo automobilius, kitą techniką, inžinierių, mechanikų darbą, šalia vyksmūgė kitos pramogos. O šeštadienio vakare pagrindinėje Zarasų salos scenoje bus iškilmingi apdovanojimai – GNG sindikatas ir ACDC tribute koncertas. Ir dūzgės po šiltų vasaros nakties dangumi.